Ne su visais ūkininkais greitai radome bendrą kalbą. Ne su visais pavyko greitai ir sudėlioti pokalbį. Kai užsukome pas Antaną Grikšelį Tauragės rajone, iškart pasijuto, kad tai kietas ūkininkas, analizuojantis valstybės valdžios vingius, įvertindamas tokių vingių pasekmes dirbančiam kaimo žmogui. Taigi dabar mūsų pokalbio pirmoji dalis. Žinau, kam į galvą taip šovė. Perkrikštyti, be reikalo kaimus ištraskė pavadinimus ir vaikai visi registruoti Levonavo kaime, pastatai Pagatupio kaime. Tai kaip tokiu atveju vėl tampa kažkokie tai tokie labai sudėtingos situacijos? Ar... Nu, kažkam matomai vėl yra lengviau, smagiau, ne mums. Taip, bet jūsų ūkis... Kaip matau, vis tiek statosi namas, naujas, dygsta, auga, ūkiniai pastatai taip pat, gražus, tinkami. Tai čia jūsų, ar jūsų sūnaus Giedriaus? Čia jau Giedriaus. Taip. Aš jau savo atidirbau. Taip, bet jūs pradėt ūkininkauti kelintais metais? 93. Kaip daugelis, kada atsiėmė žemę savo? Ne, iš po tėvo mirties. Nenorėjau aš juos. Nesiruošiau, bet buvau priverstas aplinkybių. Tiesiog gyvenimas taip privertė. Ir jis kiek metų buvo grinai jūsų ūkis, o dabar yra jau... Na, mano vardu tai jis buvo neilgai, apie 4. Nes taip iki to netvarkiau dokumentų ir mamos skaitės. Ir tas būtų kitai buvę. Bet dabar jisai tampa jūsų pasiekėjas, jūsų pėdomis. Jis tapo įkaito. Žinot, žodžiai baisus. Bet teisę susirgti ir numirti. O taip galima pasakyti. Jeigu miesto žmogus dirba, sodrai mokesčiai lygiai tie patys. Gavo biletenį, jam už biletenį apmokėjai. O kaimo žmogui susirga. Nieks nieko. Nereikalingi mes esame. Taigi, o valgyti tai nori tie, kurie sėdi valdžioj? Tie valgyti, jie ne iš to valgo. Jie, nenori baisą užuodžią pasakyti, atkatų, bet kažkas panašaus gaunas. Čia buvo taip jau nuspręsta, kad statyti, o kaip pasirodo, kad kas metai dvigubė statybos kainas, tai geriau jau savo rankom. Ir žinom, ką pasidarėm negerai, kur pataisyti galima ir tikėkimės, ką pabaigs dar kol gyvus. Nekalbėkime, mėlžiai. Jeigu nuo 20 metų dar Europos paramas bus sumažintas arba dengs visai, tai čia bus tik tai vasarnamės. O kiek jūs gavote asmeniškai tų Europos paramų? Aš labai mažai porą metukų gavau ir viskas. Ir pasitraukimas nuo žemės ūkio prekinės gamybos. Tai, praktiškai ir čia palikom apgauti. Netgi taip. Kiek infliacija praėjo? Kainas pakilo. Kaip nuo pirmų metų ta pati suma, taip dabar pati suma. Ir kad ir palei vaistos. Vakar mamai vaistus perko, kaina 4-2, jau 3. Iš pono Verygas reformas ir dar tokių vaistų, kur alergijas nėra, jo tie nekompensuojami. Taip, o gyvas, kaip sako, į žemę nelysi žmogus. Na, jeigu taip toliau varys, gali ir įvaryti ir gyvą. Daug dėlė, baisų žodžiai. Aš tikrai bijau, kas dėsis. Nes dėjavom tarybiniais laikais, kad nėra kam dirbti, dabar yra kam dirbti, bet nėra dėl ko dirbti. Nu, bet vis tiek jūsų ūkis, prašau, sūnus, varo namą, pastatė, tvartus padarė, pastatus pasistatė pats ir jūsų dėka. O čia, kur vienu vaiką prakaitų. Auštant
kyla, dar tamsuoj neatsigulės. O kiek turite žemės? Nu, nepilnai 30 hektarų. Ir kiek gyvulių? Apie 30. Melžimų karvių? Ne, karvių tik 8. Bet tai čia gerai kaina sumažina, senų karvių atsikratyti, kol naujo man. Tai irgi karvės yra kaip socialinės priemonė kaimai. Du kartus į mėnesį gauni pinigus. O daugiau tai iš jų naudos irgi maža. Kol kas tai nematau šitokių ūkiukų jokios perspektyvos. Bet tai gentų šeimos ūkių, tokių mažų, smulkių, kurie savo krūvinų prakaitų jūs tai darote ir melžiat karvės, ir auginat javus. Taigi jūsų dėka. Tokių. Neimtų, taip lietuviškai pasakius, pasitimas, kad mums tą, ką moka, kad aš kažką panašaus matyčiau parduotuvį. Jeigu gauna dabar kiek čia 17 centų už tą pieną, o parduotuvėje pažiūrėjus, tai neaišku, apiems brangus, o tatara tokia brangi, gal mes už tarą mokam. Jeigu pats užsijami šitą gamybą tokią, reikia iš tos pieno kažką pagaminti, reikalingas sąlygas, atsiranda prie tų sąlygų prižiūrėtojai ir priedo mokesčiai. Ir neprasidėjusi verslo praktiškai nužudo tais pačiais metais. O eiti pakantėm, kad čia po turgus, kad buvo būtės vienas ūriuk atsinešusias, tai čia yra nei darbs, nei gamyba, nei... Neapsimoka tokių. Po pirmo mes bandėm pasiskaičiuoti. Ir pasirodo, kad tas yra per brangu smulkiam ūkeliui. Turi būti, jeigu tokius darbus daryti, apie 100 hektarų. Mažiausiai žemės, kad tau apsimokėtų. Nes reikalavimai yra pastatyti tokie, kad... O čia tai jau... Namas statyba irgi buvo priverstinis dalykas, dėl to, kad jau senoji baigia užlūžti. Ir čia ne kokią įmonę statyti, ne ką rengti, čia turi žiūrėti, kur pats galvą padėsi. O paramas pasiimti. Bankų savivalį paleista visiškai yra. Jeigu pasiėmė paskolą su 4%, atsirado 11% paskui. Čia pavyzdžių toli ieškoti nereikia. Tai jau tikrai taip. Išstudijavęs jau šitą dalyką ir tų pačių paramų paėmimas. Kodėl tie mažiukai ūkiukai, jie nebiški nepakilo. Kai buvo tam pokariniam lygiai, taip ir jie tebėra. O paprasčiausias dalykas. Tuoj atsiranda apskaitas, reikia, nu gerai, jeigu ten tavo išsilavinimus išneši, kad pats susitvarkysi, samdyk buhalterį. Ir atlyginimai viską, 5 metus dar turi išlaikyti, tu nepasitrauksi dėl nieko iš to.